Sveiki, bičiuliai. Nu ką, Liepos 22-oji, išaušo paskutinė kelionės diena, 136-oji. Kaip keista. Keista, kad tuoj pasieksiu namus ir viskas. Zelandija bus apkeliauta. Kažkaip nesitikė. Kažkaip viskas per greit. Na, čia toks rimtesnis debesėlis. Turbūt sausai nepraslysiu. Tai čia toks greitas. Ten jau šviesėja. Štai ir saulė. Manga Fireheads 23. Bet man dar mažiau liko. A, nors jo, 23-22 maždaug. Blemo, taip greitas debesiukas praėjo, tai aš vos spėjau su to dronu suskraidyti. Tokie geri kadrai, taip unikaliai. Ne kiekvieną kartą tai pavyksta atsidurti šalia audros. Ir dar išlikti sausam. Tai galvoju, greičiau keliu droną ir tada tik nusileido ir pradėjau lašnoti. Bet taip greit, per 3 minutės kai praužė, tai spėjau tik rūbus apsirengti neperšlampančius ir viskas. Dar biškį paminsiu su jais, kad pradžiūtų saulį ir nusirengsiu. O čia gyvena Pauliaus mama su patėviu. Jei neklystų. Ar klystų? Ne, neklystų. Čia. Eik užsukti. Hei. Sveiki. Tik kada labas. Fainai. Amen. Aš trumpam. Gerai, mes tik irgi tik grįžom. Jo? Jo, ir kavos, va. Ir išgersiu kavos su mumis. Na gerai. Pažiūrėjau. Just. Yeah. I don't know. It was like really big wash. Like, 30 minutes. And... Oh, boy. Yeah.
I slept, forgot the name, like 50 kilometers on the road, close to road 1. That direction, 50 kilometers. Yeah, 1 hour left. So right now, 8,300 kilometers. Ką, paplepėjom biškį, pasisėdėjom trumpai, kiek čia, 40 minučių ir man valanda liko iki Achmedo, iki Pauliaus namų, o rytoj Pauliaus mama mane pasims ir paskui paskolins mašiną, vieną iš savo, tai galėsiu pasivažinėti su ją aplinkui, plus dabar čia ir planuojamės žvejybą dar į įlankas tarp salų. Tai žodžiu, dar bus smagu. Bus dar kontento. Dabar ką, jau šiam 2 km ir liko paskutiniai 15 km. Šitos odisėjos, šitos kelionės. Čia prieš 4,5 mėnesio su Paulium vaikštinėjom. Buvo koksai 10 laipsnių šilčiau. Dabar turbūt 15, tada buvo 25. Tai kaip žiemą negali skūstis tikrai. Pro kuriuos išvažiavau. Atrodo visai senokai. Geras. Reiks kodą suvest. O, kaip prabangiai. Nu ką, liko paskutinis kalnelis. Ir ten namai. Su lietučiu. Su lietučiu. Viskas. Kelionė baigta. Wow. Einu su Achmedu pasisveikinti. Hello, hello! How are you? Good to see you! Good to see you, stop that camera. Good to see you. Ką Achmedas pasitiko, lietudis irgi pasitiko. Viskas, bičiuliai. Solidus 8361 km, 508 valandos ir sukilimo turim 83637 metrus. Kelionė pasibaigė. Štai su lietučiu. Ką reikia jau čia viską nusikabinti ir
pasidėti. Čia nais. Čia šilta, gera. Kosmosas. Kosmosas. Bet problema yra ta, kad neturi svarstyklių. Achmedas. Tai negaliu pasisvert. Paskambinsiu Pauliaus mamai. Jinai, man atrodo, turi svarstyklės. Nes ir toj po pietų jinai atvažiuoja manęs pasimti. Ir važiuosim iki jų. Tai va tada ir toj galėčiau pasisvert. O šiandien nepavyks pasisvert, negalėsiu pasakyti jums, kiek numečiau svorio. Bet sakė Paulius mama, sako, žiauriai pakūdai. Sakau, gerai, gerai. Jo. Dabar gal kas man įdomu, kad tokie keli etapai, ką aš dabar norėčiau dar pasidaryti, kol dar va yra tas tinkamas laikas, tai faktas pasisvert savo kūną. Ir pasisverti visus daiktus. Ir išskaidyti zonom, ta prasme, išskaidyti atskirai kiekvieną tašę, kiekvienas daiktas svėrė kiekvienoje tašiai. Ir susižiūrėti iš tiesų, kiek buvo vienoj pusėje ar kitoj pusėje daugiau ar mažiau to svorio, koks disbalansas buvo. Ir koks bendras dviračio svoris buvo. Su visais daiktais, tai net pasidaryti ekselinį failą. Folderį, kur kiekvienas daiktas ir jo svoris. Daiktas, svoris, daiktas, svoris ir taip visus išrašyti, nu, stengtis iki smulkiausių dalykų. Tokiu būdu galėčiau ateityje tą daiktą keisti į kitą, lengvesnį arba net jo neimti, kad kiek žinot, kiek galiu išlengvinti patį savo dviratį. Taip pat noriu visus daiktus susisvert, noriu dviratį rėmą atskirai susisvert, nu, to prasme, iki net pačių gertuvių. Tai šiandien gal aš to nedarysiu, nes šiaip turiu maistinės svarstyklės, jos turbūt dažniausiai iki 5 kg čionais, iki, jo, max 5 kg, tai čia iš tiesų bet kurį daiktą sveriant man jų užteks, tai aš galėsiu tiksliai įsisverti. Tai tas dalykas. Kitas dalykas yra susiskaičiuoti kelionės biudžetą. Kaip ir minėjau, kiek išleidau ant visokiausių dalykų. Interneto, lankytinų vietų, visokio maisto, pramogų ir nenumatytų išlaidų, kokiu atsirado per visą kelionę, kas yra 136 dienos. Tai vat, šitą noriu pasidaryti, susiskaičiuoti viską ir faktas viską išsiplauti, išsidžiovinti ir susidėti dviratį atgal į dėžę. Nors dar aš šiandien planuoju tikrai pakeliauti po Zelandiją su automobiliu ir pažvejoti ir panašiai, bet aš norėčiau daiktus visus susidėti savramiai, kad žinot, kad viskas yra paruošta. Tai manau rytoj ir su kercheriuku išsiplausiu dviratuką ir visus daiktus apsivalysiu, ko nereikia išmesiu, bet iš tiesų mažai čia ką aš išmesiu. Kaip atskridau, taip ir parskrisiu atgal į Lietuvą. Tai vat, tai kaip ir tiek. Kaip ir tiek. Jo, taip pat, paskui, kai viską išsivalysiu, išsipakuosiu ir susižiūrėsiu, bus galima apšnekėti viską ir dviratuką, ir įrangą, kas pasiteisino, gal kas tiko, kas netiko. Iš to, ką turėjau, naudojau per visą kelionę, tai tikrai išsakysiu savo visą nuomonę, nes vis tiek tie mėnesiai duoda savo. Kitas dalykas, dauguma šitų daiktų keliavo ne tik šitą kelionę, bet keliavo ir Indonezijoje, ką reiškia, kad šitie dauguma mano daiktų jau prakeliavę su manim virš 8-9 mėnesių. Tai kiekvienas jisai turi savo paskirtį ir kartais būna naudingas, kartais ne. Tai irgi padarysiu šitą analizę dienų bėgyje, taip kad niekur nedinkite. Dar turinio bus. Bet iš čia užuodžiu, kaip kepa mėsytė. O
bus burgeriai. Nice. What we got? Looks good. I think so, it's good. How long did you cook? 5 minutes or 5 minutes? One side or both sides? Do you want it like both? Doesn't matter. So it's like, do you like it well cooked or with blood? If the burger, maybe well cooked. Yeah, so it's gonna be good. This could be, I'm actually liking. Ką, nusimaudžiu, pašnekėjau su tėvais. Žodžiu, nuvarėme dar apsipirkt maisto, tai pasidarysim burgerių tokių šventinių. Paulius akvariumus reikės išvalyti. Sakė, Achmedas nesiunčia Pauliui, kaip akvariumai atrodo, nes gaus velnių. Tai va, Pauliu, taip atrodo akvariumai. Nieko, Achmedas išvalys, sakė. I worry because I think it's good. Yeah, I think if I do it more, it's gonna be dry. It will be bored and dry. Yeah, so we don't want it. It's really nice. Super. Turim bandelės jau paskrūdintas. Nu ką. Visiems skanaus. Bon appetito. This is really good. Lithuania. Good meat is not cheap. Nu ką, geri burgeriukai buvo, paskui dar paruošė džakuzi, tai pūkštelėjau, žodžiu, atsigavau biškį, atpalaidavau raumenyną, kojas įsitempusias, žodžiu, buvo gerai. Tai ką, bičiuliai? Zelandijos zigzagas pasibaigė, kaip ir sakiau, rytoj dar ir poryt ir dar ateinančiam dienom biškį laukia to turinio. Tai niekur nedinkite, bet didžioji kelionė įgyvendinta. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjot. Ir sutiksime rytoj, bet jau ne ant dviračio. Iki.